Ale, kodėl taip sunku išsilaisvint, ane? Jugi turčius armija saugo. Policija neleidžia įstatymo prarašyta. Kažkoks žmogus, blet, užrašė, ko negalima daryti. Negalima ginklo laikyti. Negalima peilio nešiotų civilis, tu civilis, o jiem galima su puška tave nušausiai pasišakosi. Į darbą neįsi milicija, atvažiuosi į darbą, nuveš pahalink, vergas, pahalink, pahalink. Negalima išsivaduoti. Negalima atiminėti, negalima, negalima, negalima. Lyg ir priešų aplinkui nesimato, geri žmonės, ginklų neturi, nekovoja, viską atiduoda, laisvė, laisvė, taip, taip, taip. Vienybės nereikia. Lai vergai ieško priešų tarp vergų, lai atiminėja vienas kitas iš vergų. Puškos neturi, nepakovosi. Pizdy tankui neduosi. Surinksi bendraminčių krūvą, blet, atvažiuos. Nachui su tankais. Nupis visus. O jei tave nupis, taigi tu patriotas laisvė iškovojai po tankų, palindai lavonas. Patriotas, blet. Žmogus gina valstybę, valstybę, laisvą teritoriją, tam, kad galėtų vergaut, laisvai keliauti, ne? Laisvės žmogus nori, susiranda darbą, sąskaitą banko atsidaro, kebabus namo perka. Į parduotuvę neina, kebabai patys atvažiuoja, laisvė, laisvė, laikyti tam, na. Išsilaisvint sunku, blet. Durys be rankenų. O už durų kačiokai, už kačiokų. Apsauginė, už apsauginių policija, už policijos armija, blet. Įstatymai. Mafija, blet, pinigus saugo, neduok vergui pinigų. Išsilaisvint sunku, sunku, daug vergų be pinigų. Alkani, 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 valgyt nori. Gatvė šluoja. Išsilaisvint nori. Nėra draugų. Visi priešai. Visi nedavoni, nedaėdė. Akmenimis seimą apmėto. Ir po to armija atvažiuoja, vandenį nupurškia visus. Išsilaisvint nori. Sunku išsilaisvint, ane? Ką daryt, ką daryt, ką daryt? Ką daryt, ką daryt, ką daryt? Sunku. Prie verk valdžio net ir norėdamas neprieisi, įstatymai saugo. Mafija saugo, viskas saugo. Nupis nuo vaizdo legaliai arba nelegaliai, jei maištausi. Nupis nuo vaizdo vieną kitą, uždarys visus į cypę. Legaliai arba nelegaliai. Vienus į cypę, kitus į morgą, į psichuškę. Uždarys visus vergus. Maištininkui irgi yra kelias. Uždarysim jį kažkur.
Nutildysim, nuslopinsim, kad niekas negirdėtų, kad pasaulis neprablaivėtų. Prigirdom vergus, narkotikų duodam, legaliai galima, o nelegaliai negalima. Koks skirtumas, ar taip, ar taip. Svarbu, kad nemastytų, bijotų, nupis nuo vaizdo jai pasišakotų. Nupis nuo vaizdo, nupis nuo vaizdo. Išsivaduoti. Pušku reikia. Nelegaliai. Iš kažkur. Su grėbliu nepasimosikuosi, šušakė nenudopsi. Automatas prieš tave. Saugo visą hierarchiją storulių bagotų tarnai su puškom. Ką daryt, ką daryt, ką daryt. Sukilt reikia, nu bet ne su grėbliais. Bombų reikia. Bombų reikia. Bet kad nupist vergvaldį, tai blėt visus tarnus ir armiją nupist reikia. O po to, kai visus išpizdinsi, nudauši tanką kokį blėt. Nubombinsi, ne? Vergų daugiau nei tarnų, blė. Ar lengviau užsidirbt milijoną, ar jie timt, ne? Legaliai ar nelegaliai? A koks skirtumas natūraliai, blė? Tarnai, tarnai saugo vergvaldį duonos kasnį gauna, ne? Kad tik nematytų, kad tik negirdėtų, ne? Nu, ne čia gevara gėsi, revoliucijos nesukelsi. O į mitingą kelsi, 10 žmonių susirinks vergam gerai, tarnam gerai. Sotus. Pilvai vergvaldžių. Kažkam negerai, suspardys jį patys vergai. Maištas, maištas. Juk žmogų lengviau nušauti, nei su juo susitarti. Juk lengviau atimti, nei kažką gauti. Ane? Ir visur puškos, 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 bombos, tankai, blėt, šeimininkų saugo. Su mumis nekariaukit, kariaukit su kitais, su priešais, su vergais, su tarnais. Pasidaužykit, pasidaužykit, blėt. Puškos nori, ir rodi turi, ar sveikas esi. Lai nedaug dieve, kokį vergą nušausi į darbą neateis. Maištas, maištas, maištas. Išsilaisit neguli. Visur vergai, tarnai ir vergvaldžiai, kariuomenė, blėt, saugo. O jei ne kariuomenė, tai dievulis, blėt, neleidžia, žinai. Dievų tikiu, žudyti negaliu, ane. Tegul mane žudo rūkalais, alkoholiu, blėt. Prisigersiu, apsivemsiu, prisinarkašinsiu ir nemastysiu, blėt. Su manim niekas nekovoja, aš pats perku. Tarnai svaigalu, prisigersiu, kad gyvent lengviau būtų. Nemastysiu, prieš pušką nepasišakosi. Išsilaisin sunku, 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 ne? Sunku, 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 blė. Bendraminčių ir nėra vergų šalyje. Tik žiūri per pykėtą žmonės nepatenkinti, viską laužo, greuna.
Ne prieš tuos priešus kovoja, blėt. Ogi būtų gerai, kad koks tarnas vergvaldį nušautų. Ane? Reikia vergvaldžių, kad uždėtų grandinę, blėt, ir patampytų, na. Uždarytų, blėt, į skylę. Ne. Ar tie, kas neklaus, ar laisvės nori, lai badauja, blėt. Maištą, maištą kelsim. Maištą, maištą kelsim. Ot, kad atsirastų žmogus, kuris sugalvotų, ką daryt, blėt. Ane? Kad tas žmogus pasakytų, kas mūsų priešai, blėt, rusus nušluosim, vokiečius nušluosim, Trumpą nušluosim, blėt. Ane? Per mažai žmonių, per mažai karių, blėt. Maisto nėra, vaikų nėra, maisto nėra, darbo nėra. Ajibat, ajibat, ajibat. Nesipysim, vaikų negaminsim. Rūšį savo išnaikinsim, ane? Tegul kitaicai pisas, blėt. Ir atvažiuoja čia na, mūsų bobų pisti kitaicų gaminti, blėt. Nebūkim rasistai, viską leiskim. Nebūkim maištininkai, viską leiskim. Kentėkim, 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 ane? Už grašį dirbkim, blė. Chujovą maistą ėskim. Ane? Ir ko klausyt, ir ką sakyt. Niekas nežino, ką daryt. Nemasto, nemasto, nemasto. Nei vienas pavieniui nemasto. O kas masto? Tam kažkas kažką tai sako, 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 ką mąstyt, ką sakyt. Ne tą pasakys iš eterio nuims, blėt. Ane? Ne tą sakysi nupis nuo vaizdo. Ane? Nereikia maišto, nereikia maišto. Reik tvarkos ir disciplinos. Kamerų pristatysim, kad nieks nevoktų. Uždyka trūlikų nevažiuotų. Uždyka nieko negasi. Arba tu tarnas, arba mirk. Vodkos pigios atsigerti. Nubukint savo dar kiek mąstantį protą. Visi aplinkui kvailiai, kvailiai, kvailiai nemasto. Ir aš nemastysiu, nieko negaliu, bejėgis esu. Maištas, maištas, maištas. Prieš pušką nepasišakosi. Prieš stiprų nepakovosi. Prieš durną nepamandravosi. Robotus jie stato. Burš kalifas. Vergai. Ir visiems, visiems, visiems gerai. Ane? Visiems, visiems puiku. Kas nedirbs, tas namie sėdės, maišto nebus. Į mitingą išėję, išėję į mitingą. Nu, bet ne visi, kam blogai. Nori mitingą surenkti, reikia žmonėms kažkaip paskelbti, ne? Leidimą reikia mitingui gauti. Pidarasus toleruosim. Neapykantos nekurstysim. Ne? Visus, visus toleruosim, toleruosim. Vaikams laipydarus rodo čiulpti jie išmoko. O jei vaikas pidras bus, tai toleruosim, toleruosim. Ane? Maištas, maištas. Kada kitas maištas? Dar palaukim, pakentėkim.
Ką daryt, ką daryt, ką daryt? Puškų reikia gaut, bombų, ne? Reik sprogdint, daužyt, ble. Sudaužyt ir iš naujo pastatyt. Kitą pavadinimą uždėt ir vėl pardavinėt. Už pinigus dirbsiu. Pirksiu. Grandinės. Jei nedirbs už pinigus, dirbs su grandinėm kaip anais laikais. Buvo ir bus vergai, buvo ir bus vergai. Neišsilaisvins nei vienas, o kas laisvas numirs. Uždarysim, pakovosim. O jei įstatymo nebus, parašysim, pamodifikuosim, sukursim. Bet į valdžią neleis nieko iš nesavų vergų, vergų. Nereikia mums čia vergų. Gyvenimas yra buitis, buitis, ne? Drabužiai Adidas. Gerkit, gerkit. Nemaištaukit. Nieko nepakeis, visi taip sako, ne? Nekeis, nemąstyk, nedaryk. Dirbk, vergauk, tarnauk. Verk valdžia užpakalį saugok, lai firma nebankrutuoja. Tegul darbdavys ant Ferrari važinėja, o aš autobusu neturiu pinigų. Per durnas esu. Nemąstau, nemąstau, nemąstau. Dirbu, dirbu, dirbu. Ir nieko ant Ferrari neužsidirbu. Ir nesuprantu, kodėl, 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 kodėl. Knygas rašau, kažką sakau. Negirdi niekas, negirdi niekas. Nebus maišto, nebus maišto. Nebus ir pokyčių niekad niekada. Ir yra kompanija sava. Prirašyta krūvos įstatymų, kad ne pro vieną galą nieks nepizdytų, blядь. Kad nepavogtų, kad ginklų nepasimtų, kad bombų nepasigamintų. O narkotą taigi gerai. Tegul, blėt, nemąsto nei vienas iš jų. Per televizorių šūdą rodom, blėt. Per laikraščių šūdą, kad tik nemąstytų viskas gerai, gerai, gerai. Produktų pilnos parduotuvės, dirbkite, vergai. Nemaištaukit, nemaištaukit, nemaištaukit. Nėra jokios laisvės, jinai tavo gale, darbe. Pasibaigė tavo rutina. Ir išleis babkės striptizo klube, pizdos nėra, laisvės nėra. Alkoholio bare geriu. Prigerviu. Ir vėl į darbą einu, maišto nėra, niekas nemąsto, visiems gerai, gerai. Jei visiems gerai, tai gerai ir man.